Daugiau informacijos apie dienos įvykius galite rasti mūsų svetainėje fm99.lt, YouTube ir tinklalaidės platformose bei socialiniuose tinkluose. Sveiki, bičiuliai, studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Šiandien pakalbėsime apie bendruomenių reikalus. Mūsų studijoje šiandien viešia Lietuvos senamiesčio bendruomenės valdybos narė, dvaro seniūnaitijos seniūnaitė Aldona Marcinkevičinė. Labadiena, gerbima Aldona. Labadiena. Taip pat mūsų studijoje yra Lietuvos senamiesčio bendruomenės pirmininkas, atstovas kurorto seniūnaitijos Linas Jakštonis. Labadiena. Labas. Tikiuosi, jog šios dienos mūsų pokalbio metu prisijungs ir galbūt Eglė Dumbliauskinė, Lietuvos senamiesčio bendruomenės valdybos narė, bet su Aldona ir Linu mes galime pradėti pokalbį. Kaip gyvuoja Lietuvos bendruomenės, kaip seniūnaitijos gyvuoja, gerbiama Aldona, štai vakar įvyko renginys ir po truputį matome, kad rugpjūtį, rugsėjį tų renginių skirtų bendruomenėms sutelkti jau po truputį daugėja. Turite bendrą idėją, bendrą projektą, tai kaip sekasi? Pirmasis renginys praėjo, sakyčiau, gana sėkmingai. Ir mūsų projektas vadinasi, labai simboliškai, senamiestis Alytaus širdis. O man turbūt kaip ir priderėtų, darau tą, ką pradėjau nuo 2016 metų. Tada, kai radusi Medelyno seniūnaitiją, pirmas darbas buvo pakeisti į prasmingą dvaro seniūnaitiją. O to, po to prasidėjo švietimas žmonių, kur čia tas Alytaus dvaras. Tai buvo, gal kam būtų varginantis darbas, o man malonus. Štai renginys, kuris prieš paskutinę praeito mėnesio dieną vyko mūsų būstinėje Alytaus Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje, buvo pavadintas puokštė Alytaus dvarui. Jo turinys susidėjo, sakykime, iš dviejų stambesnių dalių. Tai buvo edukacija, kurią, kaip tą puokštę paruošti, ir koncertas, kurį mums paruošė, padovanoja puikus pagyvenusių žmonių kolektyvas ansamblis Gaja. O labiausiai džiaugiuosi, kad to ansamblio ne daug metų dainuoja ir mūsų ypatingai aktyvi narė Genutė Potelinė. Gerbima Aldona, bet kalbant apie dvarą ir dabartinę situaciją, štai ir mes nemažai dabar šią savaitę kalbame apie tai, jog jau pateiktas prašymas miesto savivaldybei tuos 7 dvaro likučių pastatų likučius nugriauti, ten statyti 78 būtų daugiabučius. Tai kaip su tuo dvaru dabar bus, kaip bendruomeniai, tai aktualu ar ne, ar bendruomenė irgi įsijungs, kokia bendruomenės nuomonė, ar dvaras liks tik pavadinimas primenantis 18 amžių, ar vis dėlto mes kaip bendruomenė, viso miesto bendruomenė sugebėsime išsaugoti tai, ką dar turime išlikę? Turbūt nepasakysiu jums nieko naujo, pasakydama sakinį, kad Alytus neturi senamiesčio. O tai, ką turim, dar bandom prarasti. Aš kalbu ne apie bendruomenę. Mano bendruomenė tikrai supranta, nes dvaro teritorijoje po to buvo įvairios organizacijos ir išlikęs dar ne visiškai pilnai autentiškas gyvenamas namas, tikėtina tai buvęs kumetynas, kuriame gyveno priklausomai nuo laikotarpio Alytaus žemės ūkio mokyklos darbuotojai iki iškėlimo į Daugus. Paskutiniu metu gyveno ir tebe gyvena Alytaus buvusio medelyno darbuotojai. Taigi dvarą ir jo vietą mes žinojom, bent mano seniūnaitijos senieji gyventojai, ir visą laiką, kabutėse, kovojom su pirmu Alytum, kad mes turim, galim parodyti apriešti teritoriją, o jie tik tai menama vieta, kitoj pusėje Nemuno nuo mūsų, bet mes ne visiškai sutinkam, kad
Pirmasis Alytus tikrai buvo pirmasis. Na, tos peripetijos iš tikrųjų įdomios, ar ne, Linai? Aš noriu vienu paradoksu pasidalinti. Paradoksas jis liūdnas yra šiuo atveju. Dvaro seniūnaitija daro du renginius šiame projekte. Vieną jau padarė, tai puokštė dvarui, kitas renginys, tai bus edukacija apie dvarą, istoriją dvaro. Tai kol bendruomenė, kur dvaro bendruomenė ne tik senamiesčio, rūpinasi savo istoriją, bando prisiminti, bando išsaugoti, atsiranda žmonės, kurie net nežino šito fakto arba apsimeta, kad nežino ir lengva ranka ruošiasi viską nušluoti. Nu, tai čia Alytaus turbūt ne fenomenu galėčiau pavadinti, turbūt Alytaus vat, viską, nes pas mus viskas principė tokiu, taip ir vyksta. Labai gaila. Galbant apie tą bendrą dabar jūsų veiklą ir kurorto seniūnaitiją, ir dvaro seniūnaitiją, ir senamiesčio seniūnaitiją, jūs vis dėlto bandote vienyti jėgas, ar ne, darydami tam tikrų renginių ciklą. Tai, gerbiama Aldona ir Linai, norėčiau paklausti, tie tarpusavio ryšiai tarp seniūnaitijų, jie stiprėja ar ne? Nes jeigu ryšiai bus stipresni ir idėjų bus daugiau, na ir pagaliau ta veikla galbūt bus labiau girdima ir bendruomenių balsas bus labiau girdimas. Kalbant netgi yra štai apie tokią problemą, kuri dabar iškilusi su senojo dvaro likučiais, kuriuos kažkam reikėtų iš viso išnaikinti, bet nu, istorijos juk neišnaikinsi tokiais būdais, mes jau per tą perėjome, ar ne, ir puikiai prisimename, kai buvo naikinama istorija. Tai štai, kaip jums sekasi tarpusavėje bendradarbiauti? Aš gal taip pasakysiu, pagaliau 10 gyvavom metais, šiemet mes susigražinom savo pavadinimą Alytaus senamiesčio bendruomenė. Ir jos esmė yra, kad mes dirbam 4 seniūnaitijose. Tai 3 seniūnaitijos dvaro, kurorto ir senamiesčio jau toj veikloj dalyvauja. Ne tik dalyvauja veikloj, bet dalyvauja ir valdymo netgi organuose. Todėl jų kažkokie tai pasiūlymai visą laiką bus svarstomi ir kiek ten ryšius pavyks užmėgsti, aš nežinau, čia turbūt ateitis parodys, nors mes visą laiką beveik ir bendradarbiavom vieną ar kitokią formą. Kokie bus rezultatai, nežinau, ir gal truputį dar pasakysiu, kad ir šis projektas, kur vadinasi Senamiesis Alytaus širdis, taip. Tai yra 9 įvairūs renginiai, du dvaro, kuriuos minėjau, du kurorto ir net 5 yra senamiesčio seniūnaitijos, kuri galima sakyti, egzistuojanti kaip ir Aldonos, žengia pirmuosius žingsnius. Nes jų ir yra šiemet pagrindinis tikslas suburti senamiesčio seniūnaitijos bendruomenę. Todėl vakar vat, buvo pirmasis renginys, bus dar 4-5 dar renginiai bus. Iki dar 4 renginiai jų bus. Na štai, tik tai tokiu būdu, ko gero gerbiamą Aldoną, ar ne, konsoliduojant, palaikant tą ryšį, galima, kaip aš sakau, ir pasiekti, kad tas bendruomenių balsas per jūs, kaip bendruomenių aktyvistus, galėtų pasiekti ir valdžios atstovus, ir miesto savivaldybę. Ar tas procesas vyksta dabar? Tas procesas vyksta, bet procesas turi tendenciją turėti kryptis. Ir šitie dalykai kol kas dar mūsų netenkina. Tačiau manau, kad reikalai pradės gerėti. Ir vieną, antrą, trečią kartą susidūrę žmonės su seniūnaičiais supranta, kad sugyventi reiks. Na štai, sugyventi reiks, bet reikia ir ko gero rūpintis tuo, kad tiek puokštė dvarui, tiek senamestis iš tikrųjų būtų miesto širdis, ar ne? O ta širdis, atvirai aš galiu ir jums pasakyti, ir ko gero, nežinau, jūs sutiksite ar ne, įžengęs dabar į miesto sodą, tai mano širdis verkia. Ir štai aš matau Aldonos veido išraišką, turbūt irgi nešypsena jūsų veide, nes tai yra tas skaudulys, na, kur be bendruomenių, man rodo, spaudimo nieko nepavyks padaryti. Ir štai, Aldona, aš suprantu, kad ant nuospaudos nesinori jums šiandien lipti, bet vis dėlto tai skaudulys. Tikrai taip. Ir dabar, mano, aišku, čia ne mūsų senamiesčio renginių rėmuose, tačiau man asmeniškai manęs laukia būtent miesto sode
labai atsakingas renginys. Ir aš labai jaudinuosi, nes į tą renginį atvažiuos iš visos respublikos gidai ir gidai, kurie jau atvežė į Alytų užsieniečius, kalbančius vokiečių ir anglų kalbą. Pernai aš su šitom gidėm užmezgiau labai gražius ir tamprius santykius. Mes tapom draugėmis. Ir tiesiog bijau. Nebijau, kad aš suklysiu. Žmogus yra klystantis, bet bijau apturėti sekančią, tiesiog nuo manęs nepriklausančią gėdą. Nes nusprendus, kad nebūtų man ir žmonėms staigmenos, darbą pradėti maždaug nuo 6 valandų, kai pradėdavo amžinatilsį mano tėtės darbuotojai, kad einantys į darbą žmonės nespardytų šiukšlių, taip, iškritusių šiukšlių dėžių. Tai yra mūsų bėda ir gėda. Ir apie tai aš galėčiau kalbėti ir kalbėti, bet šiandien ne tas formatas. Taip, aš suprantu, gerbimą Aldoną, bet apie tai iš tikrųjų reikia kalbėti, Lina, ir sutik, kad štai bendruomenės, ne vien tik tai bendrais renginiais, bet ir bendra idėja išsaugoti tą senamiesčio dvasia, ar ne, ji ir gali būti vieninti. Aš suprantu, kad renginiuose, projektuose visą tai vis dėlto yra daugiau kultūrinio pobūdžio, kultūra visada vienyje žmonės, bet, Linai, tu visuomeninėme tame aktyviame gyvenime jau ne vieną dešimtmetį esi ir tuos pokyčius gali matyti. Pačios bendruomenės, jos keičiasi, tas aktyvumas, aš suprantu, kad jis negali būti labai didelis, visada kiekvienoj bendruomenėje yra ten keletas aktyvių žmonių, kurie ir veža tą vežimą. Bet vis dėlto, ar tam tikri pokyčiai yra ar ne? Aš tikiuosi, kad tie renginiai, apie kuriuos mes šiandien kalbame, jie irgi gali padėti ir daugiau bendruomenės narių įtraukti ir galbūt suvienyti labiau. Pokyčių yra ta prasme, kad kur yra veiklių žmonių, kur yra seniūnaičiai kaip Aldona Marcinkevičienė, kaip kurortė Justina Urbanavičienė, ten yra gausėjančios bendruomenės, žinančios, ko ieško ir ką daro. Kur tik tai to nėra, pavyzdžiui, senamiesčio seniūnaitijoje nieks nevyko, niekas ir nevyksta. Principe veiklos nėra, mes labai norim įsitraukti Ulonų seniūnaitiją. Tai va čia yra atsakymas, Liudai, bet yra dar daugiau klausimėlių. Pavyzdžiui, šitas projektas yra vienkartinis, metinis projektas, prie kurio Alytaus miesto savivaldybė neprisideda nei vienu centu. Jis yra finansuojamas iš socialinės apsaugos ir darbo ministerijos pinigėlių, todėl mūsų irgi galimybės yra ribotos. Ne viskas, aišku, vien per pinigus daroma, bet kaip mes anksčiau būdavom finansuojami daug didesnio masteliu, tai mes veiklą vykdėm visus metus. Įvairaus socialiniai, kultūriniai, edukaciniai projektai vyko visus metus. Dabar mes sugebam padaryti 2-3 renginukus, nes savivaldybė nemato reikalo prisidėti, pavyzdžiui, kad ir prie to paties socialinės apsaugos darbo ministerijos finansavimo. Tai vienas dalykas. Antras dalykas - nėra dialogo. Nėra dialogo. Seniūnaičius formaliai pasikviečia pakalbėti, Aldona, aš nemeluoju. Aš irgi išplėstiniai seniūnaičių sueigai priklausau, tai dar šiemet nebuvau. Suprantat, bet tai daugiau formaliai klausimai sprendžiami. Aš kalbu apie diskusiją, apie miestą, apie jo istoriją, apie jo žmonės. Ta diskusija nevyksta. Jau nekalbu, kad bendruomenės apskritai ignoruoja. Nėra, nei su Putinų bendruomenė, tado čia, ko galima būti, nei su manim. Nevyksta diskusija. Jeigu anksčiau dar mes dalyvaunam, diskutuodavom, netgi pagal žmonės, kai kurios savivaldybės, galima pasakyti, kad diskusija vykdavo, kad buvo architektas Arūnas Grigaitis, jis kviesdavosi N visuomenininkų, kad sužinotų, atstovų, kas taip, yra atstovų, jis sprendimus priima pats kaip specialistas, bet pasitarti. Dabar apskritai jokio dialogo nėra, yra keli žmonės, kurie yra virš
Aukščiau dangaus, kaip čia sako. Tai, gerbiama Aldona, ką reikėtų padaryti, kad bendruomenių balsas būtų girdimas? Kodėl aš taip sakau? Nes, na, kaip ten bebūtų, sprendimai priimami, bet jeigu bendruomeniai tie sprendimai yra svetimi arba jie yra nuleidžiami iš viršaus ir bendruomenė pati tame procese nedalyvauja, tai ir sėkmė tokių idėjų, ne visada jos yra gyvybingos. Sutikime su tuo, ar ne? Ir mes matome tų konkrečių pavyzdžių. Štai dabar tas pats mūsų minėto dvaro klausimas, aš nežinau, Aldona, jūs kaip dvaro seniūnaitijos seniūnaitė tame procese kiek nors buvote pakviesta dalyvauti, štai dabar savivaldybė sprendžia išduoti ar neduoti leidimus greuti tai, kas yra likę iš 18 šimtmečių. Ar jūs buvote pakviesta padiskutuoti galbūt, na, išsakyti savo bendruomenės nuomonę? Kaip minėjau, 2016 metais, keičiant dvaro seniūnaitijos pavadinimą, daug diskutavom, bet tai buvo diskusijos su atskirų seniūnaitijų bendruomenių nariams. Ir aš kantriai aiškinau. O kada oficialiai jau tvarkėm dokumentus, tai tiesiog reikėjo paaiškinimo tiesiog valdininkam eiliniam, kad aš čia nesugalvojau pati. O sugalvojimas toks, kada tu savo gyvenimą pradedi viename iš dvaro pastatų ir vos pradėjęs kalbėti, jau girdi apie dvarą ir posakį dvaro vaikai. Nesvarbu, kad šiandien tas pastatas yra jau kažkiek perdirbtas, tačiau pamatai yra ir aš puikiai atsimenu, kokios šeimos gyveno. Ir mes visą laiką vadinom, tai dvaro namas. Ir tai mane kažkaip įpareigojo ieškot ir ne prieš 10 ir ne daugiau metų, aš kiek galėjau, ieškojau dvaro istorijos, rinkau medžiagą, teberenku ją ir dabar. Ir labai didžiuojuosi, ar tai atsitiktinai įvyko, ar neatsitiktinai, kad į dvaro istorijos paieškas įsijungė mano mokyklos bene 8 metų suolo draugės sūnus. Visiems alytiškiams puikiai žinomas, už padarytus gerus darbus, kuris tiesiog ir pradėjo parvežęs iš Lenkijos. Aš kalbu apie chemijos mokslų habilituotą daktarą Žmuidinavičių, kuris gal turbūt nesuklysiu sakydamas. Tie, kur mūsų žmonės atsakingi miesto savivaldybėje už paveldosaugą nežinojo, į kurią pusę žiūrėt, jis tikrai atvežė iš Lenkijos pirmuosius dokumentus. Taip, iš archyvų Varšuvos. Ja. Per 3 paras. O pradžia buvo ne šitos dalies, o ūkinės dalies, kada žmogus nusipirko katę maiše ir sąžiningai pradėjo tvarkyti, kaip jam išeina. Ir tada kažkaip tai ateina mano klasiokė sūnus, kuris tuoj pat sureaguoja, tai aš džiaugiuosi. Tai reiškia, o jis taip pat yra mano bendruomenė, mano klasės bendruomenė, mano miesto bendruomenė. Tai štai apie tą miesto bendruomenę reikėtų kalbėti, ko gero, Linai, ar ne, ir iš ties sutelkti tą bendruomenę, na, nežinau, kokiais būdais tai įmanoma, bet ko gero įmanoma, nes kitaip miestas, na, jis tai yra tik pastatai, gatvės, bet gyvi žmonės, jie jų generuoja idėjas, jie gyvena čia auga jų vaikai, anūkai, tai norint kalbėti apie miesto gyvastingumą, reikia kalbėti ir apie istoriją. Iš kur tas miestas atėjo, koks jis yra, koks jis bus po 10, 15, 30 metų. Tai mano nuomonė yra tas siūlas, kuris gali ir suvienyti žmonės. Taip, Liudai, jeigu žmonės nežino savo praeities, tai jie nekuria geros ateities. Tai čia yra faktas. Yra. Jeigu Alytus šiai dienai sugeba švęsti
tik tai Magdeburgo teisės nurašęs iš savo, per miesto šventę turime per gimtadienį, nurašęs 200 savo metų istorijos. Nu, atleiskit, apie ką mes tada kalbam. Tai tegu pasiima elementarų vadovėlį istorijos ir sužino, kada tas Alytaus vardas buvo paminėtas. Dabar mes atrodom, nu, truputį vyresni už Birštoną ir Druskininkus, bet Merkinė tai yra jau mus perspėjus tris kartus. Nu, palaukit, apie ką mes tada kalbam. Žmonės, mėlyje, tai čia ir čia Lietuvai nėra vien šitas faktas, čia kur nepaimsi, ten yra tas pats. Žoliukai prie antros vidurinės, jis nieks nesigilino istoriją, trinkelizuojam ir viską. Noriu vieną pavyzdį pasakyti, kaip atsakingai dirba, pavyzdžiui, Klaipėda. Klaipėda dabar rekonstruoja pagrindinę savo aikštę. Tai ką jie padarė? Čia pas mus jau būtų, kaip užasfaltavo Rotušės aikštėje viską, visus brukus. Ten atsikasė tvarkingai, aiškina, atidengė, ten tikrai istorinis, kultūrinis sluoksnis yra vertingas ir jie tikrai kažkiek išsaugos, nebusgi tai palikti griuvėsiai. Bet jie žiūri, va taip va reikėtų žiūrėti į savo paveldą. O mes, lengviausias dalykas, asfaltas yra šventas reikalas. Taip, griauti, statyti bet ką, bet iš esmės aš sutinku ir tikiuosi Aldona irgi sutiks, kad istorija, to paties miesto sodo istorija, ji ilgą laiką ir buvo tas traukos objektas. Jeigu mes kalbame apie miesto patrauklumą, ne tik čia gyvenantiems, bet ir atvykstantiems, mes turime turėti ir mokėti papasakoti istoriją, nes žmonėms reikia juk istorijų, argi ne? Nes jeigu tai yra tik tai objektas be istorijos, jis neturi to patrauklumo. Štai kalbame ir apie miesto sodą, ir apie dvaro teritoriją. Ta dvaro teritorija, aš suprantu, kad tai žmogus įsigijęs, dabar mes jį kalbinome, sako, aš nieko nežinojau, kad čia yra kažkoks istorinis paveldas ir mes statysime ir visa kita. Bet netgi panaudojant, ko gero, tai, kas yra buvę ir panaudojant dabarčiai, tu tik tai gali padidinti to objekto vertę, tu gali ir istorinę vertę pridėti visom prasmėm, netgi ir tą materialinę prasme. Reikia tik tai, ko gero, galvoti apie tai. Liudai, aš kadangi šiandien stovauju ir kurorto seniūnaityje, tai noriu pasakyti, kokiu mes einam keliu. Kurortai yra labai daug gatvių, labai teisingai buvo daroma rašytojų, visuomenininkų garsių. Tai mes daug renginių darom, siekiam atstatyti ir istoriją, prisiminti, kas yra, buvo ir 90-metis kurorto. Tai šiemet vyks kurorto diena ir kadangi Kudirkos yra metinės, tai mes tiesiog darom tą renginį kurorto dieną, jau šeštąją kurorto dieną, bet kitokią, darom Kudirkos gatvėje, Kudirkos atminimui, prisiminėm, kad šiemet Petrovo ligoninė yra 90 metų, kažin ar kas nors ligoninė ir kur nors tą faktą irgi atsimena, paskui išlindo galai, kad ir šeimos gydytojai ten 20 metų, jau kaip įsikūrė jubiliejus, tada nutarėm, kad reikia pagerbti visus medikus, gyvenusius ir gyvenančius kurorte. Kai pradėjom rašytis, tai jų du lapai popierių ir kokių garsenybių Alytaus. Tai čia vat yra daromas toks, taip mano galva per istorijos sąsają su dabartiniais žmonėm, kuriam ateitis, nes jeigu tik darysi trali valį, tai niekam irgi neįdomu, ta bendruomenė tokia lengva bus, o čia žmogus gauna informacijos. Ir dar pasakysiu, kad kitas renginys, pavyzdžiui, irgi skirtas Krėvės gatvėje bus, nes Krėvės irgi yra bilėjus, mes einam tiesiog žemai, ties Čiurlionio, per tas gatves žmonės susirinka jau tą mažoji bendruomenė, gatvė susirinka, nekalbant, kad paskui ateina ir kurorto žmonės. Bet pavyzdys, kaip yra paprasta viskas. Taip, ta gatvės bendruomenė, jį bent istorinę atmintį turi, kokioje gatvėje jie gyvena. Kokioje gatvėje, jos savivertę pakeli tos gatvės gyventojų, kitas gal nežino, kas buvo Krėvė ar Kudirka. Čia gali būti tokių nenselių. O čia tu iš karto gauni informacijos. Gerbiamą Aldoną, vis dėlto tas išsaugojimas atminties, taigi ne naftalina saugai, ar ne, o saugai gyva istorija, kuri iš tikrųjų augina kartas ir mano nuomonė, kad išties bendruomenės kažkokiu būdu, aš sakau, sunku įsivaizduoti, bet aš tikiuosi, kad ir tuose jūsų projekto rėmuose renginiuose vis dėlto ne tie patys žmonės būna. Aš suprantu, kad yra tas aktyvas, bet ateis vienas kitas, kuris galbūt pirmą kartą apie tai išgirs, bet jis irgi turi šansą įsilieti į tą bendruomenę. Ir
tas balsas, bendruomenių balsas tokiu būdu gali stiprėti, ar ne? Ko reikia? Štai jūs turite jau irgi daugiametę patirtį telkiant tą bendruomenę. Kas labiausiai žmonės įtraukia? Žmonės įtraukia turbūt bendra veikla, kuri jiems rūpi. Ir, sakykime, aš dabar jumoro formą pasakysiu, ten neusigauna senamiščio buvę ir esami seniūnaičiai. Aš kiekvienam naujam išrinktam sakydavau, mielieji, aš esu dvaro seniūnaitė ir man priklauso miesto sodas. Būkit geri ir jūs ten be manęs nieko nelyskit. Ir ne tik taip nepadariau rezervato, bet turbūt alytiškiai atsimena, kad su savo kolegė muziejininkė Vilmantė Petrusevičienė mes surengėm kraštotyros muziejui akciją miesto sodui saugoti, kurioje dalyvavo visi iš Alytaus kilę žymiausi kultūros žmonės, o po to ne projekto rėmuose jokiuose, savo laisvų laiku apkeliavom visas kultūros įstaigas, neįskiriant ir garbiosios miesto savivaldybės, visas mokyklas ir visiems aiškinom su pristatymais, kas tai yra, kad tai yra pats svarbiausias objektas ir kodėl jis toks yra ir turbūt nėra nelikę nei vienos mokymo įstaigos, kurioje mes nepabuvojom. Tai va šitaip, vaizdžiai, su faktais, prisimenant ir pagerbiant prie to prisidėjusių žmonės, mes iš pradžių gal taip chaotiškai, o paskui pažiūrėjom, kur dar likę tos įstaigos ir viską garbingai užbaigėm. Dabar, kaip aš minėjau, kad planuojamas svarbus renginys miesto sode, mes dar kartą pakalbėsim ir priminsim, kad miesto sodas tai ne miško gabalas. Ir mes šiandien be pasiruošimo, sakykime, galėtumėm vesti ekskursiją ne tik miesto sodas Alytaus miesto dvasia, tačiau ir žymiausiai miesto gyventojai ir miesto sodas, augalų įvairovė ir jų asortimento platinimas, bendravimo ir gražaus bendravimo mokykla, nes ten kiekvienas turėjo savo pasirinktą suliuką. Tai nereiškia, kad jis vienas sėdėjo. Sėdėjo bendruomenėm. Ir aš dabar tiesiog juos galiu vardinti. Ir dar noriu pasakyti, mes visi turim puikų Alytaus draugą, alytiškį. Ir aš pabandžiau, ir man turbūt pavyks naują edukaciją parengti Alytaus miesto sodas pagal Alberto Antanavičiaus Šekspyro kūrybą. Taip. Taip, be jokios abejonės, tai štai, va tos istorijos ir tie žmonės, ar ne, kurie vienokio ar kitokio būdu prisilietė prie to miesto ir ne tik prisilietė, nesvarbu, kur tu gyveni, bet jeigu tu turi tą emocinį ryšį su savo gimtojų miestu, tai yra labai svarbu ir neveltui ir ta mūsų publikacija dėl dvaro dabartinės situacijos reaguoja žmonės, kurie gyvena skirtingose ir Lietuvos, ir net ne Lietuvos vietose ir jiems tai rūpi. Norisi palinkėti, kad tai rūpėtų kiekvienam bendruomenės narių, nes jeigu tai mes sugebėsime išsaugoti šiandien, tai ateinančios kartos iš tikrųjų už tai padėkos ir nebūtinai ta padėka bus garbės ar padėkos raštas atspaustas miesto savivaldybėje su mero parašu, bet tas dėkingumas žmonių širdyse išlieka ir miesto sodo puoselėtoja Aldona, jūsų tėvelį ko gero prisimena ne vieną kartą ir tai yra pati tikriausia padėka ir atmintis. Linai, dar turi energijos vis dėlto, štai kalbate apie tai, kad ta bendruomenė iš tikrųjų ji formuojasi vienur sėkmingiau, kitur mažiau sėkmingiau, bet tai tau irgi skauda. Taip, nu aš šalitiškis, cikrinis, tai man skauda dėl visko, nežinau, kodėl kiti, tie gal kuriems reiktų irgi matyti, nemato kažkokių dalykų. Man, kaip aš jaukauju, Alytus gražiausias naktį. Aš tada einu per miestą ir nematau problemos. O jeigu aš einu dieną, man kiekvienas kampelis, nu ne kiekvienas yra sutvarkytų, yra gražių kampelių, bet labai daug kas stringa, aš tada klausiu, nu šito negaliu padaryti, aš neturiu galios.
Bet yra žmonės, kodėl kiti, kurie turi galios, to nemato ir nedaro, supranti, tai dėl to galbūt, kad jiems, kaip šį gražiau pasakyti, nusispjauti. Štai, toks mūsų pokalbė šiandien studijoje viešėjo Lietuvos senamiesčio bendruomenės valdybos narė dvaro seniūnaitijos seniūnaitė Aldona Marcinkevičienė. Aldona, linkiu kaip nors sutelkti jėgas ir vis dėlto atstovėti tai, kas dar yra likę. Ir Linas Jakštonis, kurorto seniūnaitijos atstovas senamiesčio bendruomenės pirmininkas. Ir norisi patikėti, kad iš tikrųjų ta idėja, kad senamiestis yra miesto centras, miesto širdis. Nors mes neturime to senamiesčio, tai bent jau dvasinė prasme mes jį galime sukurti ir bandyti išsaugoti. Ačiū šiandien, kad suradote galimybę ir laiko apsilankyti mūsų studijoje. Ir, Aldona, atsiprašau, kad vis dėlto aš liečiu tą skaudžią miesto sodo problemą, tą temą, bet, na, jis skauda visiems. Jums taip pat. Ačiū Jums už tai. Ačiū. Dėkui. Daugiau informacijos mūsų svetainėje fm99.lt, YouTube ir podcast platformose bei socialiniuose tinkluose.